ilgiau laikas. Labą dieną dar kartą. Pradedame Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininko Zenono Vaigausko spaudos konferenciją. Labą dieną. Balsavimas vyksta visose rinkimų apylinkėse ir apygardose, taip pat užsienyje. Kiek mus pasiekė informacija sklandžiai, tiesa, vienu metu buvo gana gausus rinkėjų būrys atvykęs į rinkimų apylinkės ir rinkėjams teko, kad ir nedaug laiko, bet pastovėti eilėse. Taigi, į tą patį rodo duomenys ir mūsų gauti iš rinkimų apygardų ir apylinkių apie rinkėjų aktyvumą. Mes turime, kad 14 valandą yra jau daugiau kaip 24% rinkėjų atvykę balsuoti. Lyginant su 2004 metais, jų tuomet buvo tik tai šiek tiek mažiau kaip 23%. Jeigu mes, 22%, atsiprašau, tai yra aktyvumas didesnis negu prieš 4 metus. Jeigu mes palyginsim dar, kad aktyvumas iš anksto yra 3,29%, įskaitant tos rinkėjus, kurie balsavo iš anksto namuose, savivaldybėse, taip pat paštu, kariuomeniai balsavo, ligoninėse, kalėjimuose, tai ten yra 106 900 rinkėjų, tai mes turime, kad jau šiuo metu yra balsavę 29% rinkėjų. Turiu pasakyti, kad tai labai svarbus skaičius, kadangi Seimo rinkimų įstatymas numato, kad tuo atveju, kada daugiamandatė rinkimų apygarda yra balsavę daugiau kaip 25% rinkėjų, Seimo daugiamandatė rinkimų apygarda yra išrinkta. Tai šiuo atveju galima pasakyti, kad yra pakankamas skaičius rinkėjų atvykę, kad mes jau Seimo daugiamandatę rinkimų apygardą turėsime. Tai reiškia, kad taip pat bus išrinkta ir vienmandatės rinkimų apygardos kandidatai jau per antrąjį rinkimų ratą. Ir mes turime išrinktą Seimą. Dėl referendumo, tai aš turiu pasakyti, dar trūksta procentų ir nemažai. Tikėkime, kad rinkėjai, kurie nėra atvykę, balsuos aktyviai, išreikš savo valią ir mes tą patį galėsim vėliau paskelbti, kokie rezultatai dėl referendumų yra. Dėl Nevėžio, turiu pasakyti, rinkimų apygardos, tai yra apygarda, kurioje balsavo daugiausiai iš viso rinkėjų, 29,69%. Pagal aktyvumą taip pat aktyviai yra rokiškiečiai, ten ir beveik 29% ir Kėdainių rinkimų apygardos. Mažiausiai aktyviai yra Naujoji Vilnia iš mums visų žinomų 20% rinkėjų. Taip pat Marių apygarda, kur yra Klaipėdoj, ir Skuodo Mažeikių rinkimų apygardos apie 20% rinkėjų. Vyriausia rinkimų komisija dirba toliau priimdama duomenys iš apygardų rinkimų komisijos. Mes turbūt pasakėm tai, ką norim pasakyti. Yra užregistruota kokių nors pažeidimų? Pažeidimų yra šiek tiek registruota. Skundžiasi rinkėjai, kurie bando balsuoti kitose rinkimų apygardose, įstatymas tai neleidžia padaryti. Gavom keletą pranešimų dėl išorinės politinės reklamos. Tai turbūt tokie didžiausiai mums žinomi pažeidimai. Gavom iš vienos rinkimų apygardos nusiskundimų, kad vieno kandidato įstaiga rengia atidarimą, ten, reiškia, apygardos rinkimų komisija tyrė, nes toj pačio rinkimų apylinkės patalpoje tas vyksta. Na, o daugiau, galbūt vienu metu buvo nusiskundimų dėl išankstinio tyrimo kompanijos, kurie atlieka tyrimus, kad jie nebuvo pakankamai aiškiai prisistatę apylinkių rinkimų komisijom, bet dabar visi tie nesusipratimai spręsti ir rinkėjai, kurie yra balsavę, po to, kada yra atidavę savo balsą, išeina iš rinkimų apylinkės, tose apylinkėse, kur yra RAIT atstovai, gali pareikšti, už ką jie balsavo. Jeigu jie pageidauja, gali pasakyti. Jeigu nepageidauja, jie to gali nesakyti ir niekas jų negali priversti. Komisija gavo informacijos dėl galimo papirkimo. Taip, mes gavome keletą pranešimų apie tai, kad policija pradėjo keletą tyrimų. Aš rytinės spaudos konferencijai kalbėjau, kad Vyriausia rinkimų komisija palaiko labai glaudžius ryšius su teisėsaugos institucijomis ir jos imasi priemonių, kad tuo atveju, jeigu paaiškėtų ir nustatoma, kad
yra paperkami rinkėjai, tokiais atvejais yra įmamasi priemonių tuos papirkinėtojus sulaikyti. Aš žinau, kad vienai savivaldybei, netgi policininkams įsiglūdino vieno kandidato atstovai siūlyti po 10 litų, kad jie balsuotų. Jie buvo civiliniais rūbais. Galėtume detalizuoti šitą atvejį? Ne, aš šituo atveju nenoriu detalizuoti, kad nepakenkt tyrimui. Aš tikiuosi, kad tokius dalykus turėtų pranešti, kaip nustatyta, patys prokurorai arba policija. Vija Pakalkaitė, Verslo žinios. Ar nieko nepažeidžia premjeras Gediminas Kirkilas netgi rinkimų dieną agituodamas balsuoti už referendume dėl Ignalinos atominės darbo pranešimo? Jisai teigia, cituoju, teigiamas atsakymas, būtent referendume, būtų lemtingas pratęsiant atominės elektrinės darbą ir taip. Vyriausia rinkimų komisija irgi yra gavusi iš darbo partijos apie tai skundą. Mes tirsime ir galėsime atsakyti, kada tas klausimas bus išnagrinėtas Vyriausia rinkimų komisijai. Ar galima konstatuoti, kad Seimo rinkimai yra įvykę jau? Iš esmės tą jau galima konstatuoti. Bet aš labai kviečiu rinkėjus ir toliau aktyviai dalyvauti rinkimuose, nes kiekvieno mūsų balsas yra labai svarbus ir labai svarbu, kad mes patys išrinktumėm Seimą, nepaliktumėm tai tik tai tiem, kurie atėjo balsuoti. Manyčiau, kad dar yra nemažai laiko ir visi gali atvykti į rinkimų apylinkės. Tuo labiau, kad sąlygos dabar yra geros, eilė sumažėjo ir atiduoti savo balsą. Būtent dėl eilinių norėčiau pasitikslinti, kaip vertinat, ar gerai yra organizuotas darbas apylinkėse, nes žmonės skundžiasi, kad teko stovėti, ar užtenka pakankamai. Taip, kai kuriuose rinkimų apylinkėse teko pastovėti, kada vienu metu ateina visi rinkėjai. Mano žiniom tai nebuvo didelės eilės. Keliolikos minučių eilės buvo didžiausias, čia buvo Vilnius ir Komlės rinkimo apylinkiai, ten yra didžioji dalis rinkėjų prirašyti tie, kurie savivaldybės pastate. Galbūt ten patalpos yra per mažos ir turėtų būti didesnės, bet tai turbūt vienintelė iš tokių rinkimo apylinkių, kur mes gavom tokį aštresnį nusiskundimą. O šiaip, tai be jokios abejonės sunku nustatyti vienu metu rinkimo apylinkėse yra mažai žmonių, kitoje yra jų daugiau. Tai aišku, tiem, kuriems, sakykime, nepatinka visiškai eilė stovėti, gali puikiausiai eiti dabar, arba galėjo iš ryto, ten eilių nebuvo. Ir dabar aš tikiuosi, ypatingo eilių nebeturėtų būti. Skamba darbo partijos skundas, kurie skundžia premjerą Gediminą Kirkilą ir kada Vyriausia rinkimų komisija nagrinės jį? Artimiausiu metu mes tą skundą išnagrinėsim, kada bus Vyriausios rinkimų komisijos posėdis. Jisai skamba? Aš neprisimenu dabar tiksliai pavadinimą ten. Aš jums galėsiu vėliau supažindinti. Jie pageidauja, jie irgi protestuoja, norėtų tokių. Manyčiau, kad jie laiko, kad premjeras yra tik vienos iš partijų, reiškias, pirmininko, bet kad jisai nėra premjeras. Šiaip, reiškias, visose valstybėse prezidento, Seimo pirmininko, premjero balsavimas skiriamas paprastai tradiciškai didelis dėmesys, parodoma, kaip jie balsuoja, gal dar kas nors žinomų politinių veikėjų, bet tai yra pačios žiniasklaidos rūpestis. O čia šiuo atveju, aš manyčiau, daugiau galbūt, reiškias, šio skundo norima, reiškias, atkreipti gal dėmesį premjero balsavimą, man sunku pasakyti. Aš nenorėčiau dabar daryti reklamų šitam klausimui, kol jis nėra nagrinėtas Vyriausiai rinkimų komisijai. Ar turėtume dar klausimą? Tuomet ačiū ir priminu, kad kita spaudos konferencija yra numatyta 20 valandą. Dėkui. Ačiū. Man atrodo ir dėl to. Nes premjero žodžiai tiesiogiai nebuvo transliuojama, buvo, reiškias, kaip aš suprantu, jo pozicija transliuojama. Aš nemačiau, ką perdavė žiniasklaidos priemonės konkrečiai. Ne, nėra daug. Man žinomi kažkas 5-6 atvejai tokie. Ne tik skundai. Matot, tik į teisminį tyrimą man sunku pasakyti, nes tos sprendimus priima paprastai prokurorai ir kartais sunku pasakyti. Nu ką reiškia, tyrimas vyksta, taip. Tai žinoma tyrimas, matot, teisėsauga dirba labai lėtai, kol prieina iki sprendimo, tai...
vakar buvo, ne užvakar, ar vakar buvo sprendimas dėl naujosios šitas, reiškia, atvės, kai su peruku ta moteris. Metai laiko 2,5, suprantat? Tai ne, aš sakau, reiškia,